Laura niekaip neatsigina naujų gerbėjų dėmesio. Kas čia? Tavo ranka man ant užpakalio? O ar pavyks Agotai pagaliau suvilioti Robertėlį? Bet aš nesiruošiu dabar žiūrėti futbolą, visai neturiu kada. Aš irgi nesiruošiu žiūrėti futbolą. O tai kam tada kviečiate? Naujos moteris meluoja geriau serijos trečiadienį ir ketvirtadienį 20:30 tik per TV3.